policininkai aptiko slaptą prostitučių sąrašą, kuriame yra viena labai reta ir mums visiems labai gerai žinoma pavardė. $200 už pusvalandį ir $400 už valandą. Tokie buvo kylančių Lietuvos žvaigždučių įkainiai pasaulinėje viešnamių rinkoje. Gal buvo kažkada daugybę metų bėgė kažkokių situacijų? Už rankos nepagautas, tai yra nevagė. Guli, guli, mano auksiniai piniginiai. Guli, guli, ta piniginė pas Marina rankiniai. Guli, guli, rankinė mašinai, mes su Marina. Guli, mašinos galiniai sėdiniai. Guli, guli, mano auksiniai piniginiai. Guli, guli, ta piniginė pas Marina rankiniai. Guli, guli, rankinė mašinai, mes su Marina. Guli, mašinos galiniai sėdiniai. Šiais laikais kiekvienas nori būti ciniku. Nieko neveikti, bet gauti didelius pinigus. Už didelius pinigus pirkti moteris pinigus. Kas jų negauna, vairuoja mašinos markė troleibus. Kuo daugiau monetų, kišeniai kelnių, galiniai. Stamtių kupiūrų pluoštas, naujoj piniginiai. Tik tai varguoliai dirba, dirba, oliai švau. Atsigeikina į rankelių parpuoliai. Pila, pila, prie durų stovi gorila. Veidas gražus mano, kėdukai kerta per įėjimą. Siūtas sima, siunčiu na kretina. Mano čikitai kažkas kitas, dabar pila. Kažkas sako, nemoku būti nuoširdus. Sorry, nekalbu tai, kad iš ausų tikėtų medus. Ir man nesvarbu, koks jūsų statusas. Jei mane traukia papai, o jūs anusas. Guli, guli, mano auksiniai piniginiai. Guli, guli, ta piniginė pas Marina rankiniai. Guli, guli, rankinė mašinai, mes su Marina. Guli, mašinos galiniai sėdiniai. Guli, guli, mano auksiniai piniginiai. Guli, guli, ta piniginė pas Marina rankiniai. Guli, guli, rankinė mašinai, mes su Marina. Guli, mašinos galiniai sėdiniai. Įrašo verslas ir to neišvengsi. Girdėjau šitą istoriją per teliką, kad kažkas ant kažko pažinėja kaip ant veliko. Visi dirba sukasi kaip moka, už pasimatymus ant galinės sėdinės sumoka. Suprantu, dabar nelygis gliaudyt semkės kieme, smagiau graužti kotą jachtoje. Juk norisi ir deimantuko laikroduko ant rankytės, juk norisi prisipus papus ir lupytės. Kam čia parintis, kai darbas darbui nelygus? Pasaulį pamatysi, paliksi namie vaikus. Šiandieną Nicoj, rytoj gal Ibizoj. Matosi profesionalė savo nišoj. Analas, oi, sorry, kanalas įjungtas. Girdžiu pasiteisinimo 10 punktas. Nereikia mums žodžių, nereikia kalbų. Darba žmogų puošia, geriau eik prie darbų. Guli, guli, mano auksiniai piniginiai. Guli, guli, ta piniginė pas Marina rankiniai. Guli, guli, rankinė mašinai, mes su Marina. Guli, mašinos galiniai sėdiniai. Guli, guli, mano auksiniai piniginiai. Guli, guli, ta piniginė pas Marina rankiniai. Guli, guli, rankinė mašinai, mes su Marina. Guli, mašinos galiniai sėdiniai. Šiais laikais kiekvienas nori būti žinomas. Halevai girdomas, dar plus už dyką maitinamas. Raudonas kilimas, šlamančių pluoštas kišeniai. Kas jų neturi, turi klubėti už durų šiai žemiai. Daugiau dar daugiau daiktų ir atributų. Ant kelių kelia sunkus ir rėmimą mašiną ir būtą. Mergaitė žavėsi avį, kaip dėvi vilna avis. Už vaginos nepagautas nevagis. Jie mėgsta ritmą kietą, daug garso, mažai žodžių. Jos mėgsta pėtkelnes, tinklinės vidury gruodžio. Akytės godžiai, medžioja savo mačio. Tokį turi, jei dvigubai reikės to pačio. Silikoninių viešųjų ryšių specialistės. Opa, opa, tralelia, faladelistės. Įdėjai fortūną, šiandien vėl neištars tavo vardo. Nenusimink, čiulp toliau, bandyk dar kartą. Guli, guli, mano auksiniai piniginiai. Guli, guli, ta piniginė pas Marina rankiniai. Guli, guli, rankinė mašinai, mes su Marina. Guli, mašinos galiniai sėdiniai. Guli, guli, mano auksiniai piniginiai. Guli, guli, ta piniginė pas Marina rankiniai. Guli, guli, rankinė mašinai, mes su Marina. Guli, mašinos galiniai sėdiniai. Būdamas viešu žmogumi.